Sveiki, su jumis Brilliant ir šiandien trumpas video savęs analizavimo tema, reiškia kaip daryti savianalizę Poker Trackerio duomenų bazės pagalba. Tai labai trumpai, tiesiog mes dažniausiai ką darom, tai žaidimą analizuojam iš taktinės pusės, reiškia persižiūrinėjom turnyrus ir persižiūrinėjom rankas ir matom, pavyzdžiui, kad, sakysim, tam tikra ranka, valetas 10 buvo sužaista, sakysim, blogai, ten praleista vieta stylinti, ar per agresyviai sužaista paversta į blefą ir panašiai. Tačiau mes, kai analizuojam tą, sakysim, tokį rankų lygmenį, mes nematom bendro vaizdo. Todėl šiandien aš parodysiu, kaip pasidaryti tą bendro vaizdo analizą ir kaip pakeisti patį savo suvokimą strategijų. Tai aš pats naudoju Poker Trackerį 4. Parodysiu, kaip veikia jo, tačiau viską tą patį lygį gali pasidaryti ir Hold'em Managerį. Tiesiog, kadangi aš nenaudoju tos programos, tai nežinau, kur ko ieškot, bet iš esmės tai turėtų viskas būti labai panašu. Tai ką darom Trackerį? Einam į statistiką, pasirenkam turnyrus, nes aš žaidžiu turnyrus, ir pasirenkam reportus. Ir mes sukursim naują reportą. Spaudžiam New Report. Ir dabar reikia pasirinkti, reiškia, pagal ką mums rodė statistiką. Ar pagal žmogų, ar pagal visus, ar pagal rankas. Mes renkamės pagal žmonės, reiškia, čia bus statistika, kuri bus būtent ant mūsų žmogaus, ant Brilliant. Ir dabar klausia, pagal ką, reiškia, bus sugrupuota šita statistika. Tai mums svarbiausia, kad būtų pagal blindus. Reiškia, mes analizuosim kiekvieną blindų lygį, kad matytume. Ir pasirinkom, spaudžiam finish, reiškia, dabar jinai analizuos visą duomenų bazę ir pateiks mums statistiką čia. Tai pirmiausia, reikia sutvarkyti, ką mes norime matyti tam raportą. Tai gerai, blindai, pirmiausia, blindai, taip pat labai svarbu, reiškia, turėti, kiek bus rankų, kiek yra žetonų laimėta. Taip pat reikia įsidėti tokią statistiką, kad, reiškia, kiek yra laimėta žetonų, tačiau kiek mes iš tikro turėtume laimėti. Čia parodys, reiškia, pavyzdžiui, kiek mes arti tiesos, ar gali būti, kad mums labai nesiseka, ir dar aš įsidedu, kad būtų rodo, kiek mes uždirbam big blindų per 100 rankų. Čia yra tokia kešo statistika, tačiau šiuo atveju jinai man parodys, koks man pelningas yra tas lygis. Toliau eina standartinė statistika, tai yra VPAP, PFR'as. VPAP. PFR'as. Šitos dvi statistikos labai svarbios mūsų analizė. Toliau yra dar 3 statistikos, kurios man yra svarbios. Pavyzdžiui, aš pažaidžiu gana agresyvų pokerį, tai toliau būtų attempt to steal, reiškia, kiek mes vagiam. Attempt to steal. Galim įsidėti steal success, jeigu toks bus. Steal success. Reiškia, mums rodys, kiek mes vagiam, kiek mums pasiseka iš tų bandymų. Taip pat įsidedam tribetą. Tribetas prieš flopą ir faultų tribetas. Faultų prieš flop tribet. Ok, gerai, reiškia, čia bus keletas duomenų. Pagal juos padarysime tą analizę ir taip pat reikia pasidaryti filtrus. Reiškia, aš pasirinku, kad būtų holdamas. Imu visus praeitus metus 6,45, tai reiškia $7 turnyrai, turbo. Ir aišku, gali būti daug rankų, todėl aš užsidėsiu dar kelis filtrus ir
Ir labai svarbu, reiškia, mes, kai turim šitas programas, išnaudoti jų visas galimybės ir viena iš didžiausių galimybių tai yra darbas su filtrais. Pavyzdžiui, jeigu aš užeinu Mo filters ir čia aš galiu pasirinkti, praktiškai kaip aš noriu, galiu tam tikrus blindų lygius analizuoti, tam tikrus pagal NT ir taip toliau. Tai pas mane aš renkuosi, kad bus 9 arba 10 žaidėjų, vienas filtras, ir 2 stalų turnyras. Tiesiog, kad būtų, reiškia, tik 18 žmonių turbo $7. Čia jau, reiškia, buvo pasirinkta, bet dar kartą nesumaišys. Taip pat pasirinksiu, kad būtų tik Poker Starsai, nes pas man yra rankų ir kitų puslapių, nes žaidžiu ir kituose. Gerai, reiškia, bus Poker Starsai, 2 stalų, $6,5. Tai čia be reiko, reiškia, 7 iš viso. Čia dar galim blindų lygių susidėti, tačiau manau, kad tas nėra labai mums svarbu. Add, save and apply ir jau buvo užkrovę. Jau galėjom analizuotis, gaila, kad iš tikro paspaudžiu, bet nesmė, to iškraus. Tiesiog priklausomai nuo to, kiek jūs turit rankų, gali užtrukti šiek tiek palaukti. Nuo kelių minučių iki keliasdešimt. Tai aš trumpam sustabdysiu, kad jums nereikia. Padarė, šiek tiek užtruko. Reikėjo lūktelt. Gerai, reiškia, ką aš darau, susirūšiuoju pagal blindus. Dabar, kas yra svarbu, reikia žiūrėti, kiek aš turiu rankų. Nes čia yra biškai susimaišę turnyrai. Nepavyko man išfiltruoti normaliai. Tai kai kurie yra mano, o po to, pavyzdžiui, perina, kur aš turiu tik 481 ranką, 450, tai realiai čia yra kažkoks kitoks turnyras, nes nėra ančių. Tai reiškia, čia yra ne iš 18 turbo, reiškia, mano lygiai yra šitie, 5, šitas po to ir po to sekantis šitie. Tai mes juos ir analizuosim. Tai dabar į ką reiktų atkreipti dėmesį. Pirmiausia, tai žiūrim į bendrą situaciją, reiškia, kiek mes laimim žetonų. Savaime, aišku, tai yra svarbu ir praktiškai pas mus visur čia turi būti žalia. Jeigu pas mus kažkur yra ne žalia, reiškia, mes tam lygį minusinam ir reiškia, tam lygį yra klaidos. Tai pas mus kiekvienam lygį turėtų būti klaidos. Turėtų nebūti klaidų, reiškia, kiekvienam lygį turėtų būti žalia. Ir savaime, aišku, šitie pirmi lygiai, tai, čia totaliai turi būti žalia, nes čia easy žaist, o kuo toliau, tai aš jau žiūriu. Reiškia, pas mane yra visi lygiai žali, iš tų aš neskaičiuoju, nes čia per mažai rankų, 40 tik rankų, tai čia gali būti visiška variacija. Tai imu tik tuos savo ir vėlgi, paskutiniai 2 lygiai, patys aukščiausi, tai yra nežali. Tai čia tik vienas turnyras, reiškia, 8 rankų šitą irgi negaliu imti. Tai šitam lygiai 180 rankų irgi mažai. Reiktų bent, kad turbūt 1000 būtų kiekvienam lygiai, kad galėtų matytis kažkokia statistika. Bet net bet kuriuo atveju aš čia matau, kad nors aš ir pralošiau, bet mano all-in sutvarkytas, jisai rodo, kad aš turėjau laimėti 16 000. Tai aš kaip ir čia nesijaudinu. Tai pirmas žvilgsnis mes čia peržvelgiam, kaip ir atrodo viskas gerai. Daug kur yra taip, kad reiškia, aš laimiu daugiau negu turėčiau. Tai ne visada reiškia, kad man sekasi. Tai tiesiog reiškia, kad aš žaidžiu daug rankų ir be showdownų ir daug paimu bankų tokių, kur reiškia sunku programai nustatyti, ar aš ten turėjau laimėti ar ne. Todėl gaunasi pas mane šita dalis reiškia didesnė. Toliau svarbus momentas mano įdėtas, tai reiškia, kiek aš laimiu big blindų per 100. Nors čia iš tikrųjų yra kešo statistika, bet ką aš čia galiu pamatyti savo turnyruose, pavyzdžiui, kuriuose lygiuose man sekasi silpniausia. Pavyzdžiui, aš matau, kad pirmam lygiai aš laimiu 43 big blindus per 100 dalinimų. Tai yra, gana didelis skaičius ir aš tikrai juo esu patenkintas. Tačiau, pavyzdžiui, kai blindai pakyla iki 50-100, mano labai nukrenta iki 4 tik tai. Net aukštesniam lygiai aš laimiu daugiau negu žemesniam. Tai reiškia, šitam lygiai kažkas turbūt yra negerai ir aš turėčiau į šitą lygį, kai analizuosiu, daugiau atkreipti dėmesio ir galbūt pakeisti šito lygio žaidimo strategiją. Patikeisti visą tą, sakysim, kaip aš žaidžiu tą lygį. Galbūt per anksti pradedu žaisti agresyviai,
galbūt kaip tik neįsijungia agresija. Žodžiu, šitam lygiui turbūt aš galėčiau išspausti daugiau. Gerai, 5 blindai, tai manau, kad ok. Toliau prašokom, čia yra 6, tai tikrai šauniai viskas. Čia vėlgi 9, 5, 6, 8. Čia aš tikrai esu patenkintas, vat kas mano silpniausia dalis, tai reiškia, yra šitas lygis. Kažkas su šituo lygiu yra negerai, pagal blindus. Tai čia pirmas momentas reiškia, jeigu pas jūs matysit, kad, sakysim, pas jūs yra kažkoks lygis, nu, pavyzdžiui, 100 PM 300, 2, 4 ir čia pas jūs yra minusas, tai reiškia, vat, tam lygiai ir yra jūsų esminės klaidos, nes neturėtų būti pas jūs minusų iš vis. Tai ir taip galim nustatyti, reiškia, kurį lygį mes turim daugiau analizuotis ir kurio lygio mes turim keisti žaidimą. Gerai, toliau einam labai svarbus du indikatoriai, tai yra VPIP ir PFR'as. Jie negali būti vienodi. Jeigu jie yra visą laiką vienodi, tai reiškia, jeigu nesvarbu koks lygis, o mūsų VPIP ir PFR'as yra vienodas, tai yra kritinė klaida, nes turnyras tai nėra kešas, kešė gali būti vienoda, turnyre reiškia, kuo yra aukštesni blindai, tuo mes žaidžiam daugiau rankų. Ir reiškia, kuo aukštesnis lygis, tuo labiau turi kilti VPIP ir PFR'as. Ir, sakysim, pirmam lygiui mano yra 17 VPIP, PFR'as 10. Antram 18, 11, čia mažėja, čia štai mano pakyla kitas lygis ir čia aš pražais 20%. Ir pirmos lygiuose matosi, kad aš nemažai limpinu. Reiškia, aš žaidžiu 17 rankų, 10% reismų 7 limpinu. Kadangi šituose lygiuose yra daug žaidimo, reiškia, spekuliatyvių kortų, kur aš setmaininu, susiutęt tūzais einu iš paskos, nekeldamas bankų. Tai čia kaip ir, atitinka mano žaidimo strategija. Tačiau nuo šito lygio aš praktiškai nustoju tą daryti ir pradedu visas rankas žaisti agresyviai. Ir iš karto keičiasi mano VPIP su PFR praktiškai suvienodėja. Ir išauga šiek tiek. Galbūt aš galvoju, čia gali būti klaida, kad mano per mažai VPIP išauga, gal reiktų čia daugiau išauginti, galbūt praleidžiu progų. Reiks panalizuoti. Gerai, sekantis lygis yra 150, čia jau 25%, iš karto pakilo, po to 24, 27, 33, kem 1, kem 6, kem 9. Tai kaip ir VPIP kyla ir kai yra paskutiniai lygiai, aš jau žaidžiu praktiškai kas antrą ranką. Kodėl taip yra? Taip yra todėl, kad tiesiog aukšti blindai ir čia jau būna trumpas stalas. Čia mes galim jau būti 3 prie stalo, 4 ar gal net 2 šituose lygiuose. Todėl, kas žaidžia didesnius turnyrus, pavyzdžiui, 180 turbo, pas jūs bus aukštesni lygiai, sakysim, ten 3000, 4000 ir taip toliau. 18 žmonių turbo, čia pas mane jau yra 3, headzapai ir panašiai. Tai gerai, reiškia, VPIP kyla, galbūt šitas lygis šiek tiek kelia neramumą. PFR'as taip pat reiškia, jisai pirmose lygiuose gali skirtis nuo VPIP, nes mums apsimoka, reiškia, spekuliatyvias kortas žaisti, tačiau vėliau jisai turi praktiškai suvienodėti ir skirtumas turi būti labai nedidelis, nes mes viską pradėjom žaisti agresyviai ir nebelimpinam iš paskos. Ir dabar svarbus momentas, į kokius lygius man reiktų atkreipti dėmesį. Tai pirmas lygis tai yra šitas, čia yra todėl, kad reiškia yra mano mažiausias ir todėl, kad aš čia keičiu savo žaidimą. Reiškia, aš iš pasyvių linijų čia perinu į agresyves. Tai aš čia turiu žiūrėti, ar mano, reiškia, čia turėtų ženkliai kilti VPIP, PFR'as ir stylas. Dabar stylas čia yra 35 vidutiniškai, čia kyla apie 10%. Galbūt reiktų dar daugiau pakelt, sunku pasakyti, reiktų panalizuoti. Bet iš tikrųjų, reiškia, aš turiu daug dėmesio atkreipti į šitą lygį, nes čia keičiasi mano žaidimas ir aš pradedu daug agresyviau žaisti. Sekantis dalykas, į ką turiu atkreipti dėmesį, tai yra, kai prasideda ante. Tai yra 100-200 ir prasideda ante. Ir vėlgi, čia turi būti lūžis, reiškia, aš turiu pradėti dar agresyviau žaisti, nes atsiranda papildomi pinigai banke. Ir aš lyginu su savo šituo lygiu, kuris yra 100-200, po jo bus ante, biškai čia išsimėta, bet nieko. Žodžiu, tai čia mano VPIP yra 26 ir 25, temptų stylas 52 ir reiškia, čia yra mažiau mano visa statistika, kas reiškia mane patį stebina, nes šitam lygiai aš stengiuosi kaip tik, reiškia, pradėti daugiau rankų žaisti, daugiau vokti, nors mano visa statistika yra sumažėjus. Tik stylas išlikęs toks pats.
Tai gali būti, kad tiesiog aš nepastebiu, kada prasideda ante dėl multitablinimo, gali būti, kad gali būti dar viena priežastis. Galbūt visas stalas pradeda garsiau žaisti ir aš gaunu mažiau progų. Tačiau esmė yra tokia, kad aš matau, reiškia, kad šitie mano du lygiai, juos yra kažkas tvarkytino. Šitam aš matau, kad aš per mažai žaidžiu lyginant su ankstesniais lygiais, o šitam aš matau, kad aš per mažai laimiu. Reikia ieškoti, galbūt čia irgi kažkas blogai. Tai dabar, kai aš analizuosiuosi, aš labai daug dėmesio atkreipsiu tuos lygius ir žiūrėsiu, kur, reiškia, aš čia galėčiau išspausti daugiau naudos ir galbūt šitam lygiui praleidžiu kažkokius potų ir net nepastebiu. Galbūt, kai analizuosiu, man atrodo normaliai, o dabar matau, kad šitam lygiui turėtų būti, visai kitokie skaičiai, turėtų būti aukštesni. Aišku, gali būti, kaip minėjau, dėl to, kad labai keičiasi stalo dinamika ir stalas pradeda labai agresyviai žaisti. Gali būti dėl to, kad tiesiog negaunu progų. Reikia pasianalizuoti toliau. Einam toliau, reiškia, mūsų likę 4 skaičiai, tai yra time to steal, tai reiškia, kiek mes vagiam, tai yra, kiek mes reisinam iš small blindo, button ir cut-off. Pradžioje praktiškai mes nevagiam, visas kortas atidarinėjom tik dėl vertės. Tai čia 35%, tai nemažai, nes aišku, aš atidarinėjau visokius suited konektorius, suited gap konektorius ir taip toliau, bet čia praktiškai viskas ant vertės arba tokios potencialios kortos. Ir nuo šito lygio turi prasidėti vagimas. Bent jau pagal mano, reiškia, naudojimą strategiją. Reiškia, turi augti. Gerai, auga. Toliau, reiškia, 150 auga iki 53. Čia išlieka toks pats, 52 išlieka, auga. Gerai, kaip ir viskas tvarkoja, pabaigiu su gana dideliu stylu, virš 50%. Čia, aišku, vidurkis yra. Tai vidurkis yra, tai kartais mes prie vieno stalo galim stylinti ir 90%, prie kito tiesiog negausim progų, arba oponentai bus nepalankus, ir todėl vidurkis toks. Galbūt dar galima šiek tiek daugiau, čia vėliausios stadijos iki 60, kad būtų, bet visumoje esu patenkintas. Gerai, žiūrim, reiškia, koks yra, kaip mums praeina stylas. Mes čia stylinam 30% ir iš jų trečdalis praeina. Tai gana mažas iš tikro pasisekimas, tačiau, vėlgi, tai yra early stage ir čia, kadangi mes nestylinam, o mes ant vertės, tai kaip ir viskas tvarkoja. Mūsų esmė, kad reiškia, kai mūsų kyla stylas, neturėtų kristi šitas, kiek iš tikro pavyko pavogti. Ir čia mes vagiam 4% ir pusė iš jų praeina. Tai čia yra, tarsi visiškas šokoladas, visiškai tobula. Čia mes vagiam irgi 5% praeina, ne 60. Tai, labai, žodžiu, jau čia yra gerai. Ir kai ant tai atsiranda, jeigu mes turim čia virš 50%, tai pas mus yra, tarsi, jau čia yra vien pelnas, neskaitant to, kad kartais mes dar laimėsim po flopo. Kartais mes kažką pagausim, kartais mes tiesiog sibetinsim. Jeigu aš turiu virš 50, tai čia yra labai geras rezultatas, tai jau yra ant, nes būna daug pinigų bankė ir man praktiškai stylas, čia kaip pavyzdys, pavyzdžiui, būna tas pats 100-200 ir ant 25. Tai jeigu yra 7 žmonės prie stalo, tai būna 100 plus 200 plus 7 kart 25, tai 175 dar. Tai šiuo atveju bankė jau yra 200, 300, 475, o aš stylinu dedu tik 400. Tai bankė yra daugiau negu man reikia, tai jeigu man praeina bent vieną kartą iš 2, reiškia vieną kartą aš pralošiu 400, kitą kartą aš atlošiu savo 400 ir dar laimiu plus 75, tai 475. Sudedam 875, dalinam iš 2, čia reiktų iš tikrųjų tik 75 dalinti iš 2, tai 75 dalinu iš 2, 37,5 turėtų gautis. Tai praktiškai man, jeigu aš prie šito lygio turiu vagysčių pasisekimą 50%, aš visiškai nesiparindamas iš kiekvienos vagystės uždirbu po 40 žetonų. Tai nėra daug, bet reikia turėti omeny, kad bus atveju, kai aš ir turėsiu gerą kortą
ir man sumokės, ir kai aš neturėsiu geros, bet pagausiu ir taip toliau. Žodžiu, tai šitas išauga. Bet iš esmės jau aš čia, turėdamas statistiką virš 50, galiu būti labai ramus, kad jinai yra gera. Gerai, tai stylas ok, galima padidinti, pasisekimas kaip ir irgi ok. Baisu yra tas, kad padidinus stylą gali nukristi pasisekimas, todėl reikia atsargiai. Toliau, kitas svarbus momentas, tai reiškia, kiek mes tribetinam prieš flopą. Reiškia, kaip mes agresyviai bandom kontroliuoti stalą. Ir pirmose lygiuose mūsų tribetas yra tik 3%, 4, po to 5. Tai aš gal tiesiog vaizdžiai parodysiu, kas tai yra tribetas 3%. Ir, pavyzdžiui, pirmam lygiai aš tikrai stekinuosi gana siaurai, turbūt čia standartinis žaidimas, ir mano 3% tai būtų toks lygis, reiškia, 2,5, galbūt kartais džekus įdedu, 3%. Tai praktiškai tik su tokiom kortom aš ir linkęs permušinėti ir statistika tą ir rodo. Tačiau, kadangi kyla lygiai, žmonės pradeda daugiau vokti, mes turim pradėti agresyviau tribetinti, ypač nuo to lygio, kai prasideda ante. Gerai, žiūrim, 3%, 4, 5, gerai, pakilo lygis, pradeda hebra agresyviau žaisti, mes pradedam plačiau tribetinti. Gali būti, kad vienas iš momentų, kodėl aš čia pralošiu, gali būti per didelis tribetas, nes iš karto kyla praktiškai dvigubai. Gerai, 8%, 10%, 10%. Štai, čia yra gana mažas tribetas, vėl mažesnis negu ankstesniam lygiui, kol nebuvo ant. Turbūt vėlgi, čia reiktų padidinti ir tribetą. Vėl kyla 13, 18. Nu, čia jau labai aukšti, reiškia, čia jau labai trumpi stalai, mes vėl turbūt 3, 4. Galbūt čia yra burbulas, burbulo aš esu agresyvus. Turbūt šitie lygiai yra. Tai čia irgi, reiškia, svarbus momentas, kad, nu, atrodo, kad viskas tvarkoja. Turi kilti, turi didėti, ypač tie esminiai lygiai, kada stalas pradeda vokti ir kada atsiranda ante ir dar burbulas. Ir taip pat kitas dalykas, kiek mes foldinam į tribetus. Tai pradžioje reiškia, aš foldinu daug, nes ginuosi tik su gerom kortom. Čia galėtų būti net dar daugiau turbūt, bet turbūt aš ir kolinu nemažai su visokiom porom. Tačiau po to jisai turėtų mažėti. Kodėl jis turėtų mažėti? Todėl, kad mus pradeda aktyviau tribetinti ir mes pradedam plačiau stekintis. Tai, pavyzdžiui, jau esant santais yra 74. Galbūt čia jau reiktų biškai pamažinti. Jau kai pasidaro trumpas stalas, jisai nukrenta iki 60, tai čia kaip ir jau turbūt ok būtų. Gal nelabai yra kur mažinti. Tai, žodžiu, šita statistika turi pradžioje būti didelė, o po to vis mažėti, nes mes, reiškia, neturim pasiduoti labai laiti į tribetus, nes mus pradėjo plačiau tribetinti. Tai čia yra tiesiog toks trumpas pavyzdys, reiškia, kaip pasidaryti filtrą. Filtrai yra labai svarbu ir tie, kas, sakysim, daug analizuojasi, tai labai daug žaidžia su filtrais, čia galim labai daug informacijos išsigryninti būtent kažkokios. Ir būtent ta, sakysim, strateginė analizė pagal mūsų blindų lygį, pagal poker trackerio turimo duomenų bazę, tai tiesiog labai trumpai vėl žetonai, VPIP, PFR'as, vagystės, kiek pavyksta pavogti, tribetas ir falso tribet. Esminiai lygiai pradinė stadija, perėjimas į vagystės, ante, burbulas, tai yra esminiai momentai, į ką turit atkreipti dėmesį. Jeigu yra kažkokių komentarų, ar pastebėjot kažką praleidau, ar netai pasakiau, parašykit po video komentarą, pasitaisysiu, perskaitysiu, būtų labai naudinga, reiškia, sulaukti jūsų kažkokios komunikacijos atgal. Tai tie primenu, su jumis buvo Brilliant, jeigu ką, rašykit man į Skype arba į Facebooką.